Žalia rodiklė. Sveiki žinių radio klausytojai, prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausote žinių radio laidos Žalia rodiklė. Šios dienos tema – besikeičiantis vairuotojų įpročiai ir auganti automobilių dalyjimosi paklausa. O mūsų pašnekovas – įmonės CityB vadovas Kristijonas Kaikaris. Labą dieną, Kristijonai. Sveikas gyvas, Vitoldai. Sveiki klausytojai. Matėmės jau senokai, 21 metais prabėgo šiek tiek laiko, kadangi verslas jūsų yra toks naujoviškas, sakykime, vis tiek, nors, aišku, metelių jau yra jam, bet vis tiek ne visi žmonės įpratė, gal net ne visi ir žino, kas tai yra. Kas pasikeitė, pagerėjo, pablogėjo, į kurią pusę judam nuo tų 21-ųjų? Na, vėlgi, kai mes praeitą kartą susitikom, Vitoldai, praėjo 1,5 metų ir mes susitikom praeitų metų pavasarį, birželio mėnesį, kaip tik buvom po COVID-o. Tai kaip ir tada kalbėjom, kad iš tikrųjų, na, mes tam ruošėmės ir tą jautėm ir tą numatėm, kad po to, kai žmonės buvo ilgai izoliuoti, jų keliavimas buvo suvaržytas, kai tik tai gniaužtai pandemijos atsileido, žmonės iš tikrųjų pradėjo keliauti ir labai daug po Lietuvą, po miestus, ir mes tikrai pamatėm labai padidėjusią paklausą karšeringo, mobilumo. Ir tam, kaip sakiau, ruošėmės, buvom įsigiję daug naujų automobilių, padidinom savo automobilių parką. Na ir pernai vasarą iš tikrųjų tas augimas buvo milžiniškas ir mes netgi svarstėm, o kas bus šią vasarą, na praėjusią vasarą, šių metų vasarą. Ir vėlgi matėme, kad na, žmonės atranda karšeringą, atranda dalyjimosi paslaugą. Ir iš tikrųjų pamato, kad na, kai kuriem žmonėm žmonės skirtingi, ne, jų galimybės skirtingos, jų poreikiai skirtingi. Ir ypač miesto gyventojai, ten, kur yra parkavimo zonos, ten, kur tu gali paimti automobilį ir po to baigti rezervaciją, palikti paparkuotą automobilį, na, jiems dažnai visų pirma nereikia antro šeimos automobilio. Kartais jiems nebereikia ir pirmo šeimos automobilio, nes aš visą laiką sakau, kad na, karšeringas jisai nepakeis visų kitų mobilumo keliavimo būdų ar paslaugų, bet karšeringas yra dar viena galimybė patogiai, palankiai, taip kaip reikia, kombinuoti visas kitas paslaugas, nors vėlgi aš sakau, kad jeigu gali, geriausia vaikščiok. Nu taip, taip, tai čia, žinai, visą laiką prasideda nuo to, kad nu, jeigu vaikščiot nenori, važiuok dviračiu, tada jeigu dviračiu negali, važiuok elektriniu dviračiu ir taip toliau, kol vis tiek prieinam prie patogiausio būdo keliauti, tai yra automobilio. Bet brangiausio. Galbūt brangiausia, bet žmonės labai dažnai aukoja patogumui brangumą. Ir aš turiu prisipažinti, kad, nu, vat, būdamas tokio senovinio kirpimo, aš vis dar noriu turėti automobilį, turėti savo automobilį, turėti ne tik kaip skirtą nuvažiavimui nuo taško A iki taško B, bet dar ir džiaugsmui, vairavimo džiaugsmui. Ir turbūt man automobilis yra, nu, gerokai daugiau negu tik tai šiaip priemonė judėti, bet tikrai, na, jaunoji karta, man atrodo, yra šiek tiek kitokia. Gal žinot, ar darot kažkokius tyrimus, kas yra, na, visgi pagrindiniai naudotojai, vartotojai, mylėtojai jūsų paslaugos? Be abejo, darom tyrimus, kalbame su klientais, klausėm jų, visiškai nesenai netgi kvietėmės į ofisą gyvai pasišnekėti. Na ir mūsų paslauga Lietuvoje gyvoja jau 10,5 metų. Tai be abejo, tie pirmieji klientai, tai daugiau buvo jaunimas. Ne? Bet be abejo, per tą laikotarpį tas jaunimas užaugo, subrendo, atsirado naujo jaunimo, bet taipogi ir vyresnio, ir netgi garbaus amžiaus žmonės, jiems taip pat prireikė tos paslaugos. Ir negaliu išskirti nei vienos taip atskirai dominuojančios grupės. Tas jok spektras yra labai platus, labai didelis, bet vėlgi priminsiu tai, kad na, automobilių dalymosi paslauga jinai labiau yra skirta tom urbanizuotom vietom, tai yra miestams, ten, kur yra zonos, ar ne? Na, čia kalbu apie lengvuosius automobilius. Be abejo, mes dar turim paslaugą ir su kroviniais automobiliais, tai ten vėlgi vartojimo ir poreikio scenarijai šiek tiek skiriasi. Ten yra šiek tiek mažiau tų aikštelių, konkrečios zonos, iki kurių žmonės atvažiuoja arba su CityB, arba su savo automobiliu, arba kažkas jos paveža. Na ir pasiema tą krovininį automobilį tada, kai jam reikia ten kažką persivežti iš vieno taško, iš A į B, kažkokius baldus, statybinės medžiagas ir panašiai. Tai na, žmonėms ne visiems pasirodo, ir žmonės tą atranda, pasiskaičiuoja, įsivertina, na, verta turėti nuosavą automobilį. Nes nuosavas automobilis vidutiniškai 95% laiko stovi.
ar ne, ir kai tu, sakysim, įsivertini to automobilio visus kaštus, ne tik kiek jisai pats ten kainuoja, ar ne, kiek ten jo leasingas kainuoja, bet tu įvertini ir draudimą, ir žieminės padangos, ir visus aptarnavimus remontus, ir parkavimą, ir kūrą, na, tu gali pasiskaičiuoti ir pamatyti pagal tai, kokie yra tavo poreikiai, galimybės, kad, na, nebūtinai tau yra turėti tą automobilį, ar galbūt antrą, kaip sakiau, šeimos, ar net ir pirmą. Ir iš tikrųjų, tokių žmonių daugėja. Daugėja ypač miestuose, ir mes tą matom iš augančio klientų rato, vat, per tris šių metų ketvirčius klientų mūsų ratas padidėjo užsiregistravusių ir naudojančių paslaugų 14%, kelionių paaugo 11%, o net 18% pailgėjo kelionės. Mhm. Na, žiūrint į šių metų naujų automobilių pardavimo rinką, kuri aišku turi įtakos ir naudotų automobilių rinkai, tai vis tiek automobilių trūko gana stipriai ir pristatymo laikas naujų automobilių pailgėjo, na, žiūrint į kai kuriuos gamintojus, taip net nelogiškai net vadinčiau, ten laukti pusantrų metų kažkokio norimo modelio, tai jis jau pasensta. Gal ir tai kažkokia įtaka turi jūsų, na, ta tokia susimakalavusi rinka ir pasikeitusi rinka, sakykim, kad kur man dabar tą automobilį gauti, ten vienas leasingas baigėsi, kitas dar niekaip negali prasidėti, o važiuoti tai reikia. Iš tikrųjų, tikra tiesa, Vitoldai, ir na, čia yra du lazdos galai. Viena lazdos pusė yra ta mum neigiama kaip verslui, nes nu, mum taip pat reikia tų automobilių, ar ne, mes norim jų parką didinti, keisti, atnaujinti. O nėra. O jo trūksta, ar ne, ir ne tai, kad jo ten trūksta, pristatymo laikai neaišku kada, jie yra tokie, na, šliaužiantis, ar ne, tu ten susitari ir tikėsi, kad tas automobilis bus štai tą mėnesį, bet po to gauni žinę, kad jo nebus, jisai bus gerokai vėliau, kainos kyla, auga, ar ne, ir tai mums verslui, mūsų verslui tikrai yra labai nepalanku ir tai yra didžiulis iššūkis, bet iš kitos pusės tą patį iššūkį patiria ir kiti verslai ir taip pat, na, žmonės. Jeigu mes kalbam apie galimybę įsigyti vienaip ar kitaip naują automobilį, ta pati kaina yra pakilusi, tie patys terminai, kaip tu minėjai, kartais pusantrų metų tenka, reiškia klausytis, kad reikės laukti norimo automobilio. Na ir be abejo, tai yra ta tokia galimybė žmonėm galbūt pažiūrėti, įsivertinti, o koks dar kitas būdas man turėti tą automobilį tada, kada man jo reikia. Na ir čia yra karšeringas, yra automobilių dalymosi paslauga, kurią mes ir teikiame. Tai taip, tai yra viena iš priežasčių, viena iš galimybių be abejo, na, tai paslaugai šiuo metu aukti. Mano pažįstamų ratas naudojasi dalymosi paslauga, bet tai, ką girdžiu, naudojasi keliais labai tokiais apibrėžtais atvejais. Tai kaip jau ir minėjai, Kristijonai, tą spintą persivežti, tai tikrai neapsimoka dar savo turėti mikroautobuso, su kuriuo į 15 metų vieną kartą veši spintą. Tai viskas aišku ir pasiskolinti dabar šiaip turbūt irgi, nu, nebais daug yra kur. Tai ten tam kartu įsinomoti, nuvažiuoti ir atsivežti labai, nu, labai logiška ir smart. Dabar šiaip su lengvuoju automobiliu, tai visi mano pažįstami važiuoja tik į oro uostą, kur tiesiog nebūna arba nėra, arba vėlgi keičiasi ten ta situacija, ieškodami pigesnio, na, automobilio palikimo, turbūt ne tiek, kiek nuvažiavimo, kiek kad palikti nereikėtų brangiai ir ten išskridus kažkur, na, už tą stovėjimo aikštelę susimokėti kokią nors nesąmonę. Tai tos aikštelės irgi labai kainos keičiasi, reikia žiūrėti. Aš net nustebau, kad visai netoli oro uosto, ten 5 minutės paeiti, tai čia tikrai ne problema, kainuoja po 2 eurus, tai parai, tai čia, vat, kur mes kalbam dabar, čia valandai turbūt tiek kainuoja. Tai tikrai irgi turbūt tas rinkos keičiasi, bet nemažai žmonių važiuoja į oro uostą su sakykim taip, nuomotu automobiliu. Bet visa kita turbūt, nu, dauguma mano pažįstamų visgi kaip atsarginį variantą yra pasilikę turėjimą to automobilio, o to naudojasi tik tam tikrais fragmentiniais atvejais.
kokie čia tie psichologiniai gal dalykai vis tiek nagrinėjate, kaip žmogui, na, visiškai atsisakyti to automobilio, va tas laiptelis, kurio aš pats tikrai savo dar negaliu leisti, negaliu pereiti dėl aiškių priežasčių, bet gal čia tie žmonės, kurie nuo senovės pripratę važiuot su savais ir neperės niekada, ar čia gal yra kažkokie kriterijai, kur labai apsimoka. Nu, žmogui pateikti ant stalo, kad žiūrėk, nu, tau tai kainuoja va, visiškai nesąmonė, nes tu važiuoji nedaug, komplikuotai, o va čia tu turėsi automobilį. Kaip čia ta psichologija veikia? Na, vėlgi, kaip sakiau, žmonės yra skirtingi. Na, vienam galbūt neapsimoka, bet jam patogu, jam norisi, jo galbūt yra na, nežinau, svajonė turėti vat, būtent tokį automobilį nuolat prie savęs, nueiti net į garažą, ar tenkiame pažiūrėti, kaip jisai stovi, ar ne, dulką nuplauti, kad vėl jisai blizgėtų prieš kaimynų langus. Nu, šia biški šaržuoju, bet yra taip, kaip yra, ir vėlgi mes prisiminkim savo tą istoriją, dar kai buvo sovietmetis, na, turėti automobilį buvo didelė prabanga, jo reikėjo ilgai laukti, skolintis pinigus iš giminių, iš draugų. Ir tai, na, tokia buvo prekė, na, svajonė, ar ne, ir kai griuvo geležinė uždanga, pradėjom vežtis tos automobilius laisvai ten iš Italijos, visokius parodijusius, visą kitą, bet tai buvo savas, nuosavas automobilis. Tai atrodė, kaip prieš 10,5 metų buvo pradėta mūsų automobilių dalymosi paslauga ir mes buvom vieni iš pionierių Europoje su šia paslauga, tik kelios įmonės pradėjo ją teikti anksčiau Europoje. Na, daug kas sukiojo pirštą ties smilkinį ir sakė kažkokia nesąmonė. Nu, lietuvis nori turėti savo automobilį. Nu, taip, kaip arklį. Kaip arklį, taip, prestižo reikalas galiausiai. Tačiau, na, vėlgi sakau, požiūris keičiasi, žmonės yra skirtingi, vieni tą nori turėti ir matyti visą gyvenimą, norės turėti ir jų vaikai paveldės tą norą turėti, bet kitas dalykas, kad, na, galim ir pasikeisti šitoje vietoje, vėlgi paskaičiavus, įsivertinus, kiek tu jį naudoji, kur tu jį parkuoji, kokie tau iššūkiai, reiškia, kokie rūpešiai jį įsigyt, po to parduot, prižiūrėt, reiškia, ir taip toliau ir panašiai. Na ir aš negalėčiau vardinti, na, kažkokio tai skaičiaus, sakysim, išlaidų, kad kiekvienam va, tai galioja, bet, na, vėlgi, kai mes su klientais esam šnekėję, mes klausėm, na, tu neturėjau privataus automobilio, ne, neturiu, naudoju CTB. Kodėl? Na, gyvenu mieste, ten yra zona, ar nedirbu mieste, ten yra zona, kur galiu paimti ir palikti automobilį. Na ir matau, kad na, jeigu aš išleidžiu ten 400-500 eurų, reiškia, per mėnesį, man daugiau automobilio nereikia, na tai man neverta laikyti tą savo automobilį, nes atsiranda visa eilė rūpešių, ar ne, kuriais reikia rūpintis. O čia tu automobilį naudoji kaip paslaugą. Na ir ta daiktai ar visa kita kaip paslauga, na visose srityse, jinai plečiasi, žmonės tą suvokia, tai sumažina kažkokias tai rizikas, įsipareigojimus, ar ne, ilgalaikius. Ir galiausiai vėl daug iš ir mano pažįstamų, ir iš klientų, kuriuos apklausėm, sako, visgi noriu turėti automobilį, bet vat, kaip prisimenu, kaip man paskutinį po to reikėjo parduot, kiek aš dėl to turėjau rūpesčių, o po to įsigyt naują, na, visgi dabar nusprendžiau nepirkti naujo ir naudoti CTB. Taip, kad čia galbūt toks tipiškiausias atvejis, bet tie Vitoldai scenarijai, kai ten kartais prireikia nuvažiuoti į oro uostą ar iš Lazdynų į senamestį, na, tai yra dažniausiai galbūt scenarijai nuvažiuoti darbą ar sugrįžti iš darbo ir ypač tas automobilis karšeringo tinka, kai, na, kelyje dar nori kažkur sustot, kažką nusipirkti, ar ten vaikus pasiimti, kažko palaukti, draugus pavežti, ar ne. Arba, pavyzdžiui, savaitgalį mes turim nemažai klientų, kurie vat irgi sako, kad aš turiu savo automobilį, na, bet jis yra senas, toks gal ne visiškai saugus, gal ne visiškai patogus, vat važiuojam, reiškia, į Klaipėdą iš Vilniaus ilgesniam savaitgaliui, na, norim naujo automobilio, ar ne, saugaus, patogaus, ekologiško. Prašau, CTB. Jo, variantas. Paminėjai, Kristijonai, kitas šalis, ne, čia sakydamas apie atsiradimo istoriją. Kaip galima, taip neilgą istoriją pasakojant, pasakyti, kaip vystosi kitose, ar mūsų aplinkinėse, ar nebūtinai ten tolimesnėse Europos šalyse ši paslauga, ar irgi taip pakankamai populiariai, ar sunkiai? Na, labai skirtingai. Iš tikrųjų, vėlgi ir ta COVID-o pandemijos metu nemažai ne viena įmonė baigė tiekti paslaugas. Be abejo, atsirado ir naujų įmonių, yra didelių kompanijų,
kurios yra išplitusios didžiausiose Europos miestuose. Tradiciškai buvo manoma, kad na, miestas turi būti gerokai virš milijono, kad apsimokėtų tą karšeringo paslaugą tiekti. Mes tą stereotipą paneigiam ir Vilnius, ir Kaunas, na, ir Latvijos, ir Estijos sostinės, Riga, Talinas ir kiti miestai, kur mes vasarą net 15 miestų turim paslaugą, žiemą mažiau, nes na, poreikis mažesnis. Mes kaip ir savo, ir kitiem įrodėm, kad na, tai nebūtina kažkoks labai labai didelis galingas miestas, labai tankus, su labai daug gyventojų. Ta paslauga gali būti tiekiama sėkmingai, pelningai ir mažesniuose miestuose. Bet vėlgi, Europoje čia labai skirtinga situacija. Na, pavyzdžiui, Barcelona, ar ne, nuostabus miestas, daug turistų. Atrodo, na, karšeringas ten turėtų tiesiog gyventi geriau galbūt negu Vilniuje. Bet ne, ten nėra karšeringo. Iš vis nėra. Kodėl? Todėl, kad, na, miesto strategija yra visai kita. Ir miestas iš tikrųjų siaurina gatves, naikina parkavimo vietas. Tai ten, ir Vilnius taip pat dar. Nu, Vilnius siaurina kaip kelias gatves. bet tikrai nėra taip tragiškai, na, karšeringo požiūrių situacija, ypač su parkavimu. Tiesiog miestas pasirinkęs tokią strategiją, kad yra taksi, ten 13 tūkstančių licenzijų dar olimpiados, kuri vyko Barcelonoje laiku išduota, plus dar 3 tūkstančiai pavežėjams. Ir viskas, ir ten, kai nuvažiuoji į Barceloną, tu tiesiog matai, kas gatvė važiuoja taksi, kitas automobilis, vėl taksi. Ten viskas taip organizuojama, ten net elektrinių paspirtukų dabar nėra, nežinau, gal ateity bus, bet irgi nėra tokios paslaugos. Tiesiog tokia miesto strategija, gal šiek tiek tokia radikaloka, gal ten turistam ar miesto valdžiai atrodo tai teisinga ir gerai, bet na, kiek man teko šnekėtis ten su vietiniais verslais, su gyventojais, kurie ir gyvena arba dirba Barcelonos ten centrinėje dalyje, na, ten dėl to yra labai daug iššūkių. Tai ką aš norėjau pasakyti, tai yra ekosistema, ar ne, tu negali ateiti su ta paslauga ir ją nesuderinęs su miestu, su gyventojų poreikiais, su miesto strategija, paimti ir staiga, reiškia, sėkmingai patiekti. Ne, tai yra bendra organizmo judumo, reiškia, miesto dalis, kuri turi papildyti tai, kas jau yra mieste gerai ar ne visai gerai, turi integruotis į miesto ir miestiečių gyvenimą. Tai, sakysim, ten Vilniuje, Rygoje, Talinė, Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje mes tikrai esam labai stipriai ir toli pažengę visi kartu. Ir jeigu, pavyzdžiui, pažiūrėtume, mes vasarą skaičiavom, kiek žmonėm tenka Vilniaus, Rygos ir Talino gyventojam karšeringo automobilių. Tai Vilnius vasarą buvo Europos karšeringo sostinė, nes vienas automobilis teko 363 gyventojam. Talinė buvo 388 gyventojai, galėjo, reiškia, pretenduoti vieną automobilį, Riga 650 maždaug. Aišku, situacija keičiasi su laiku, bet tada, kai vasarą skaičiavom, tai Vilnius buvo pirmas, Talinas buvo antras, Riga buvo trečia, Münchenas buvo ketvirtas Europoje. Oho, tai čia mes gerai varom, reikia pastebėti. Šiuo požiūriu gerai varom, taip. Uh-huh. Nu, įdomiai skamba, gerai, kad pirmaujame kažkur. Turbūt vis tiek laidos pabaigai reikia paklausti, vis tiek susidurėt irgi su kažkokiais iššūkiais. Nu, matomgi ir pridaužytų tų automobilių ir nu, vis tiek, va, tas turbūt nemalonaus fragmento, kur matom, kad na, įvairaus lygio turbūt ir vairuotojai gali ir turbūt su įvairia atsakomybės lygmeniu tiesiog, nu, tai pridaužo jums ten tų mašinų? Pridaužo kaip ir bet kokią kitą mašiną, ar daugiau ar mažiau labai būtų sunku pasakyti, vėlgi kartais galbūt taip, kartais galbūt ne, nes vieni žmonės galbūt netgi atsargiau važiuoja su karšeringo automobiliu negu su savo kokiu nors ten senu, galbūt ir net parudijusiu. Bet aš sakyčiau, vienas iš tokių įdomesnių iššūkių, sakau, kad tai nėra kažkoks tai labai, na, blogas, neigiamas iššūkis, nes jo tendencija yra į gerąją pusę, bet tai yra aplamai žmonių požiūris, ar ne, žmonių požiūris į dalymosi ekonomiką, na, ašgi paėmiau tą automobilį, ar ne, ir po to tu važiuosi su juo, ar ne, tai, nu, mano natūralus noras, na, kad tu rastum jį tikrai neblogesnėje būklėje, negu aš jį pasiėmiau, radau, ar ne? O galbūt netgi, jeigu aš jį pasiėmiau, jis ten buvo, nežinau, nešvarus, ten kažkas prišiukšlinta, palikta jame. Na, man noras yra padaryti tau, Vitoldai, kad, nu,
tu pajustų malonumą, ar ne, kad nu, būtų tai, švaresnis. Tu prasirpsi jį. Taip, ir mes tiesiog pažiūrėkim, nežinau, kitus pavyzdžius, pavyzdžiui, kino teatrą, ar ne, nu, plačiaja prasme, kino teatro salėmis mes irgi dalinamės. Vieni žmonės pažiūrėjo, po kažkiek laiko kitas filmas, ar ne, ten kitas sensas, kiti atėjo. Ir aš visiškai nesenai buvau filme, reiškia, ir kaip įprasta, nusipirkau popkornų tą didelį krepšį, ir jau po filmo, ten praėjo raidė, susidegė šviesos, na, aš tiesiog į tą krepšį renku nuo žemės, nu, pribyra tam su nu, popkornų, du, reiškia, tos nukritusius. Ir šalia, reiškia, jauna pora, tokiu labai keistų žvilgsnių į mane žiūri. Maždaug, ką aš čia dabar darau, žinai. Yra valytoja, ne. Aš sakau, taigi kiti ateis, ne, taip, bet taigi sako, išvalys, ką tu čia taip, net šipsosi. Sakau, taip, išvalys, sako, taigi mes už tai susimokėję, nu tai ką čia dabar rinkt? Teisingai, išvalys, mes susimokėję, bet realiai galėtume mokėti mažiau, jeigu visi kai kurios tokius dalykus padarytume dėl kitų. Tai vat, karšeringas, dalymasis automobiliais, ir turi tą iššūkį. Žmonės, na, negalvoja, kad kažkam kitam ar ne po to reikės to automobilio naudotis, kad čia vat viską CTB išvalys, sutvarkys. Na, visų pirma, ne visą laiką tai įmanoma, antra, tai kainuoja ir tai už tai visi moka. Tai vat aš sakyčiau ir apeliuočiau žmonės, kad mes visur, kur kažką naudojame, netgi tą patį kino teatrą, ar ne, kaip pavyzdį paminėjom, na, kaip kažkada Japonai futbolo čempionato metu atsimenė, susirinko šiukšlės išėję iš stadiono. Jie kvailiai? Gerai, ne, atrodo, nu, tai gerai. Tai fantastika. Tai vat, sakyčiau, čia vienas iš tų iššūkių, jis po to, aišku, išsiverčia ir tas avarijas, ir kitus dalykus, greičio viršijimą, huliganišką vairavimą ir panašiai. Tai vat, man pozityvų yra tai, kad žmonės juda teigiamą linkme, vis daugiau ir daugiau tą supranta ir to pasirūpina, bet tas greitis galbūt nėra toks, kokio na, norėtųsi apie kokį pasvajot. Tai ką, pabaigai palinkėsim, kad viskas eitų į tą pozityvėje pusę, žmonės keičiasi, paslauga irgi prisitaiko ir prie žmonių poreikių ir galų galę žmonės prisitaiko prie pačios paslaugos ir dalyjimasis, bet kuriuo atveju yra turbūt labai logiškas sprendimas ateityje, nes vietos žemėje mažėja viskam. Taip, taip. Galiausiai, Vitoldai, jeigu taip žiūrėt labai toli į priekį, na, vis tiek aš tikiu, kad automobiliai, kad ir kaip bebūtų mums, ar ne, benzingalviams liūdna, bus autonominiai, ar ne, mum jų tikrai nereikės turėti savo nuosavybei, kada reikia, jie, mes juos įsikviesim, jie atvažiuos, mus nuveš, važiuodami mes galėsim daryti tą, ką mum tuo metu reikia, ten, brausint kažką tai skaityti, žiūrėti, tai ruoštis. Tai žiūrint, kas tai bus. Kada tai bus, nežinau, aš tikiu, kad mes sulauksim to momento. Ir mes visko dalinsimės ir taip pat automobiliais. Tai ačiū Kristijonai. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi įmonės CTB vadovas Kristijonas Kaikaris. Laidą vedžiu aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodyklė.